Petra. Senovės miestas vakarų Jordanijoje, įkurtas 2–1 amžiuje prieš mūsų erą sandūroje, Nabatėjų karalystės sostinė iki 1 amžiaus, 106 metais užimtas Romos imperijos. Nuo 3 amžiaus tapo svarbiu prekybos centru prie kelio iš Egipto į Mesopotamiją, ne kartą nukentėjo per žemės drebėjimus, 12 amžiuje užimta kryžiuočių ordino, po to prarado savo reikšmę ir sunyko. Atrastas 1812 metais šveicarų archeologo Johann Ludwig Burzghardt. 1985 metais Petra įtraukta į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą. Vienas iš naujųjų pasaulio stebuklų. Petros miestas buvo Nabatėjų karalystės ir Romos imperijai priklausiusios Arabijos provincijos sostinė. Jis įsikūręs teritorijos, kadaise vadintos Transjordanija, pietuose. Įsteigtas kitapus Uvena Elbjardos. Šis miestas buvo sunkiai pasiekiamas, tačiau tokia geografinė padėtis leido tapti klestinčių karavanų ir prekybos centru. Pro Petrą driekėsi karalių kelias, jungianti su Raudonąja jūra. Kiti keliai siejo miestą su Arabija, tarp upių ir Viduržemio jūra. Senasis miestas glaudėsi prie kalnų grandinių. Kalnuose nabatiečiai pastatė šventyklų dievams garbinti, pavyzdžiui, Dušara ir Alata. Petroje buvo maldos namų, turgaviečių, 2 amfiteatrai, daugybė tiesiog uolose iškaltų kapaviečių ir kito. Į gyvenamąją miesto dalį buvo galima įžengti tik iš rytų, išdžiūvusios Sikao upės vaga. Kadaise šios upės vandenys akveduku buvo nukreipti į miestą. Vienas geriausiai išsilaikiusių į Sikao atgręžtų pastatų – kapavietė, vadinama Al Kazni. Pastato fasadas yra 40 metrų aukščio ir 26 metrų pločio, visas iškaltas iš uolos ir padalintas į 2 aukštus. Apatinio centras – portika su 6 kolonų, iš kurių 4 stiebėsi abipus įeigos laiptelių. Tikromis kolonomis galima vadinti tik 2 vidurines. Kitos 4 iš uolos išsikiša tik per 3/4 savo skersmens. Abipus portiko matoma po labai nudilusią reljefinę skulptūrą, priešai žirgą stovinti vyriškį su apsiaustu. Frontoną puošia volutos, tai helenų meno įtaka. Architravo kampuose matomi 2 akroterijai, kačių šeimos gyvūnai. Viršutinį fasado aukštą sudaro 3 atskiros dalys. Centre esantį apskritą architektūros elementą dengia kūgio formos stogas, o šį vainikuoja urna. Vienoje ir kitoje jo pusėje yra po 2 kolonų remiama pusfrontinį. Iš uolos iškalta tik 3/4 kraštinių kolonų skersmens. Kitas galima vadinti puskolonėmis, nes iš akmens įskopta tik pusė jų skersmens. Centrinė toloso skulptūra – kairėje rankoje gausybės ragą laikanti moteris. Iš įeigos vestibiulio patenkame į 2 šoninius kambarius. Į juos įžengiama pro aukštus, negiliais reljefais papuoštus portalus, o pakilus laiptais atsiduriama centrinėje patalpoje, kurios sienoje įskoptos laidojimo nišos. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.